Да, я. Nu, prašau, po vieną, prašau, klausimais neapipilkit čia, nebegirdžiu nieko. Nesidrovėkit. Tai visų pirma, kaip jaučiatės? Ai, iš tikrųjų, nežinau, liūdna, negera. Ne, viskas gerai. Šaunu, gera, kai ta baigia sezoną, ta gera vadinama sezoną visiems vis tiek čia. Ir mum ir aplinkiniam visiems buvo geras sezonas, tai džiugu, kad baigėme tą sezoną linksmą gaidą. O tai po tų trijų kelių nesubodo bišimti vestriškininką, tai linksmesnė gaida su matėm. Matėm, žiūrovai jau nuobodžiavo, reikėjo kažkaip sukelti emociją tą. Taip ir gavosi. Klausimas iš užsienio yra. Prašau, kada imės? Tai užtvarą pastatysiu. Tai užtvarą pastatysiu. Tai tu reikai. Tai va. Ar didelė šventė labai? Ar gal ne viešbė? Čia adreso nesakysim, kad čia jūsų kuo mažiau būtų. Ne, manau, reik vis tiek paminėti, aišku, dar tas sezonas nesibaigė, negalim čia paleisti. Gerai, kad ne Lietuvoje esam, tai galim paminėti. Negalim paleisti vadžių, aišku, kas už Lietuvos ir būtas nesiskaito. Bet aišku, vadžių nepaleisim, vis tiek žinom, kas laukia play-offai Lietuvoje, tai... Bet kažkaip paminėti, uždarytą sezoną reikia. Kuriu, kas labiausiai šį vadą išmės? Treneriai pas jums, kas labiausiai švenčia. Treneriai, aišku. Niekam nepaslaptis, aišku, čia. Mes jau nebuosim trenerių. Pavardžių neminėsim, bet manau nakvot daug kas neis. Bet švesi, manau, visi švesi ir fanai atvažiavę čia. Ir kiekimės Kaunas švesi, gal ir Lietuva švesi, visi švesi. Nu, neprisipilsim, kur esu. Švesi. Kisielius prisipilsim, kad čia va. Tavo trys į kamerišką kisielius. Kisielius prisipilsim. Apie tą fanus pagodė, geras, iš tikrųjų žiauriai geras. Šiandien ypač jautėsi užnugaris, tai atrodo, kad visa arena vien tik mūsų fanų atstovėjo visą savaitgėlį. Visą savaitgėlį tikrai šaunė ir gerą malonu, kad tiek daug privažiavo. Mūsų kelionė buvo sudėtinga, tiek lėktuvais, tiek automobiliais, visko, bet... Manau, šventė ir jiems buvo, ir mum, ir sakau, labai ačiū. Buvo atmosfera šiandien, tai tikrai fantastinė, tik prieš važybas ir važybų metu. Wow. Net pats ant solo gavau. Ačiū.